skleisti informaciją apie vėžio prevenciją ir skatinti savanorystę, kuri rūpintųsi onkologiniais ligoniais. Tai Italijos kovos prieš vėžį asociacijos misija ir užduotis, sakė popiežius Pranciškus, susitikęs su 150 šios institucijos narių. Popiežius išreiškė troškimą, kad vėžio prevencija taptų prieinama visiems visuomenėje, kuri turėtų būti labiau įtraukianti. Labai reikia skleisti gyvybės kultūrą, jos elgesio normas, nuostatas. Tokią kultūrą, kuri būtų paplitusi, rimta, prieinama visiems, kuri nesiremtų komerciniais interesais. Ypatingai šeimas reikia supažindinti su prevencijos informacija einančiuo keliu, kur skirtingos kartos sudaro solidarumo paktą. Tai kelias, kur vertinama kartu su šeimos nariais išgyventa patirtis, sunkus onkologinės patologijos kelias. Šalia prevencinės veiklos yra labai svarbu padėti ligoniams ir jų šeimoms. Tai tarnystė periferijose, priminė popiežius. Nes periferijos tai kiekvienas žmogus, kuris atsiduria visuomenės ir santykių paraštėse, kai liga sugriauna jo įprastą ritmą. Rūpintis sergančiais žmonėmis tai neįkainojamas turtas visuomeniai. Pilietiniai ir bažnytiniai bendruomeniai primena, kad reikia nebijoti artimumo, švelnumo, nebijoti gaišti laiko ryšiams, kurie suteikia ir priima palaikymą ir abipusę paguodą,